nužudyta penkiasdešimt vyrų. Žiauriai nužudyta. Vienas liudytojas šitos tragedijos yra pasakęs, ar verta kelti tiek triukšmo dėl kerių nukokošintų žvėrių. Šiandieną yra įstatymas, kuris draudžia žiauriai elgtis su gyvūnais. Jų taip negalima žaloti, mušti, užmušinėti. 1941 metų birželio mėnesį niekas nedraudė žudyti žydų. Jie tiesiog neturėjo jokių teisų, tame tarpe teisės gyventi. Turime išlaikyti šį įvykį žmonių atmintyje, kad tai daugiau niekada nepasikartotų. Come and fly, Ashekin.